Deja, kokia šiuo metu situacija, kalbame su kariuomenės vadu, generolu leitenantu Valdemaru Rupšiu. Labas rytas. Labas rytas. Aptarsim ir kitas aktualijas, bet pradėkim būtent nuo židinio. Tai kokia šiuo metu situacija, ar židinys jau plečiasi, kiek izoliuotų žmonių yra? Šiuo metu židinys yra suvaldytas, aš manau, kad šiuo metu yra infekuoti 27 atvejai. Galiu pasidžiaugti šiandien ryto domenimis, tai tikrai ne vieno papildomo kario nėra. Izoliuotų mes turime apie 161 dabar, kurie atskirai gyvena nuo visų likusių karių. Viso turime ten 460 šauktinių karių. Tai tikrai šita situacija dabar yra suvaldyta. Ar toliau plėsis, nes neaišku, kaip ten jis perėjo, neperėjo į kitos padalinius, pažiūrėsim vėliau, bet visą laiką yra tyriami, žiūrimi, stebimi ir taip toliau. Na, reikia tikėtis, kad čia ir sustos plitimas. O kokia situacija kitur kariuomenėje? Yra dar sergančių, nes žinom apie tą vieną židinį, bet pavienių atvejų nėra daugiau? Niekur. Pavienių atvejų yra, iš viso dar papildomai yra trys atvejai, bet tai susiję yra su profesinės tarnybos kariais, kurie neturėjo kontakto, užsikrėtę, neturėjo su likusiais kariais ir iš karto izoliuoti ir gydosi gydymo įstaigos. Apskritai buvo svarstoma riboti kariuomenės veiklą po šito židinio, ar yra jau priimta konkrečių kažkokių sprendimų? Galų gale ar neplanuojama grįžti prie to, kas buvo per pirmąją bangą pavasarį, kad šauktiniai tiesiog nebuvo savaitgaliais išleidžiami namo? Aš išleidau planą arba aktyvavau planą, reiškia, infikavus šitos sergančius karius Tauragės batalione. Dabar sugriežtintas yra sąlygos šauktinių išleidimo, yra pratybos sugriežtintos arba apribuotos pratybos, kad praktikuotumės ir mokytumės mažesniais vienetais. Ir kitos priemonės yra ir stebėjimas temperatūros, ir leidimo išleidimo režimas, civilių patekimo į karinės teritorijas, renginių papildomo organizavimas ir taip toliau. Tai labai gerai yra parengtas planas ir tai aišku išmokta pamoka iš pavasario, bet faktas yra tai, kad valstybėje, greičiausiai jūs patys žinot, kad valstybė nebuvo tokių griežtų priemonių ir nereikėjo daryti arba imtis tokių griežtų priemonių vasarą ir dabar pašaukus Kęstučio batalionio šauktinius karius rugpjūčio pradžioje, iki rugpjūčio antrą dieną jie buvo vykdę savo karinį rengimą ir pasirengimą tolimesnį tarnybą Kęstučio batalionio. Priesaika buvo 22 dieną, po priesaikos buvo išleisti namo ir matyt kažkas spėjom, kad kažkas tai parsivežė šitą virusą iš namų. Ir jūs minint, kad šauktinių dabar išleidimas namo yra ribojamas, tai kokiu atveju jie išleidžiami vis dėlto ar neišleidžiami, kad būtų aišku? Ribojamas ne taip kaip rudenį, aš tikrai nematau dabar. Ne taip kaip pavasarį. Jokį pavasarį. Nematau prasmės taip riboti, kad pavasarį buvo priimtas sprendimas, iš vis neišleidom, iki nuo pat pradžios koronos atsiradimo Lietuvoje, iki sušvelnimo šitų visų priemonių bendrai valstybėje, iki birželio vidurio. Tai dabar greičiausiai mes sudėtinga būtų kareivius pašaukus 9 mėnesius laikyti kareivinių režime ir vadovaujant įstatymais tai 2 kartus po 7 paras išleisti namo atostogų. Tai dabartinis sprendimas yra mėnesį kartą išleisti į namus. Rečiau jo, nes parėjus, sakykime, iš namų stebim 14 dienų, toliau praktikuojasi ir kažkur mėnesio gale galėtume vėl išleisti, jeigu nebūtų jokio atvejo. Tai bet jeigu bus pasikartos tokie pat atvejai, kaip dabar Kęstučio batalionio, galbūt teks ir dar sugriežtintas sąlygas. Kariuomenės vadas generolas leitenantas Valdemaras Rupšys mūsų studijoje. Situacija Baltarusijoje, aišku, neramina visus. Kokia šiuo metu situacija karine prasme, ką jūs matote, ar dar jaučiamas suaktyvėjimas prie Lietuvos sienos? Suaktyvėjimas dabar yra dar išlikęs. Suaktyvimuose aš turiu mini pratybos, jie toliau vykdo prie Lietuvos sienos, kaip ir buvo deklaruota, nėra atšaukta, bet tik tiek stebint viešuosius jų pranešimus, tiek iš jų gynybos ministerijos, tiek politinės vadovybės, jie nedeklaruoja, kad tęstas pratybos. Reiškia, ko gero, yra spėjama, kad tos pratybos, kaip ir buvo planuotos, eina į pabaigą, baigsis ir bus dislokuoti jų vienetai į nuolatinės dislokacijos vietas iš tie daliniai, kurie yra dabar vykdo pratybas arti Lietuvos sienos, Gožos poligone ir kitose teritorijose.
šita situacija yra stebima, yra stebima visomis priemonėmis ir tikrai mes esam pasiruošę reaguoti, jeigu kas nors atsitiktų. Šiaip jau netrumpos tos pratybos incidentų neužfiksuota per tą laiką? Incidentų ne, jie vykdė tas pratybas, kaip ir deklaravo savo teritorijose, savo mokymo teritorijose. Incidentas tik vienas buvo, tai, kai matėt oro erdvės pažeidimas. Būtent per laisvės kelią. Taip. Ir vakar pasirodė tokia žinia, kad rytoj treniruotėms Lietuvoje pradeda dislokuotis Jungtinių Amerikos valstijų kariai. Krašto apsaugos ministras jau Liepos berods mėnesį sakė, kad taip greičiausiai bus, bet nedetalizavo tada. Dabar jau turim realų faktą, kokia apimtimi dislokuosis, kokiam laikotarpiui. Jok. Krašto apsaugos ministras, tikrai, kai gavome informaciją iš Amerikos karinės vadovybės Europoje, tai yra Amerikos dislokuotų vienetų vadų sprendimas. Jie turi atskirą planą, pratybų planą. Ir dar vidury vasaros buvo informavę, kad ir prašė mūsų sudaryti sąlygas treniruotis. Mes pasakėm, kad tokios sąlygos yra. Ir rotacinės pajėgos, jų bataliono dydžio vienetas, tai atvyks į Pabradės poligono vykdyti kovinio šaudimą ir kitų susijusių karinę treniruotę pratybų. Ir tai bus bataliono dydžio, tai bus karių arti 600, atinkamai karinės technikos tankų Abrams ir šarvuočių Bradley. Ten standart, atsiveža ir technika, atsigabena savo. Tai apie 26 tankus, apie 30 Bradley šarvuočių, ten kai standartinė ginkluotė ir technika yra, kas ir būdingas tokiuose batalionuose. Taip pat tas batalionas, reiškia, bus, kaip planuoja, iki lapkričio vidurio, po lapkritį atvažiuoja kitas batalionas, taip pat treniruotis greičiausiai bus iki sekančios vasaros. Aš nenoriu dabar detalizuoti, eiti prie konkrečių datų, nes dabar dar vyksta planavimus kito bataliono dislokavimo, bet lygiai greičiai su amerikiečių batalionu mes taip pat turėsim kitų pratybų, NATO pratybų, tai yra Tobruk Legacy, tai oro gynybos sistemų Avadavičių pratybos, taip pat organizuojamos Lietuvoje, taip pat turėsim ypatingai greito reagavimo pajėgų perdislokavimo NATO į Lietuvą. Tai yra visos planinės pratybos. Tos, kurios buvo anksčiau suplanuotos NATO arba dviešalinės sutartysios su tarp mūsų ir amerikiečių. Dar kad būtų aiškiau dėl Jungtinių valstijų karių, nes ne taip ir seniai Jungtinių valstijų kariai batalionas paliko Lietuvą. Dydžiai yra tie patys masteliai? Tie masteliai labai panašus. Jie dabar, sakykime, taip, kad vykdant ir atgrasimo politiką, ir savo kovinio rengimo planą. Jie rotuojami yra iš vienos šalies į kitą, rytinėse NATO valstybėse. Ir dažniausiai rotuojami nemažiau kaip kuopos vienetas, pas mus tai ir rotuojama bataliono dydžio vienetas. Tai kaip aš minėjau, dažniausiai būna apie 600 karių, nuo 6 iki 800 karių ir panašiai su tokiu atitinkamu pagrindiniu technikos vienetu skaičiais tokiais. Ir kad čia būtų išvengta interpretacijų, tai nėra susiję su įvykiais Baltarusijoje. Tas planas jau buvo ankstesnis, negu prasidėjo viskas Baltarusijoje. Taip, tai čia visiškai nėra susiję ir bendrai aš noriu pasakyti, kad šitas deklaravimas Baltarusijos politinės vadovybės ir karinės vadovybės, kad ir kažkoks tai suaktyvėjimas NATO pajėgų judėjimo Lietuvoje ir Lenkijoje, tai yra tikrai netiesa, nes viskas, kas dabar vyksta Lietuvoje ir tas intensyvumas NATO pajėgų pratybų Lietuvoje, tai yra tikrai planuota prieš metus ir net anksčiau. Amerikiečių rotacinės pajėgos, kurios atvyksta čia, taip pat yra iš anksto planuotos ir kaip jūs minėjote, kad jau ministras pirmas, kuris informavo visuomenę, kad atvyksta, jau buvo Liepos mėnesį dar prieš rinkimus Baltarusijoje. Ir dar vakar tokia žinia pasirodė, kad buvęs Lietuvos kariuomenės didžiojo kunigaikščio Kęstučio motorizuotojo pėstininkų bataliono grandinis Mantas Šimkus nuteistas už tai, kad reikalavo ir paėmė kyšį bei panaudojo smurtą prieš pavaldų karį. Tai pranešė portalas Delfi. Kaip jūs tai vertinat šitą situaciją? Tikrai tai vertinu vienareikšmiškai, kad įvyko tas įvykis toks tai neigiamai, bet kad mes tai reagavom, užfiksavom ir atlikom tarnybinį iš pradžių, paskui iki teismin tyrimą ir debedėm šitą visą įvykį iki teismo sprendimo dabartinio įsigaliojusio 27 dieną. Tai tikrai pasakyčiau yra labai gerai, nes Lietuvos kariuomenė ir
vadovybė, vadai, visų lygių vadai netoleruoja tokio elgesio. Aš tik noriu pabrėžti tai, kad tai tikrai buvo padaryta kariuomenės vidiniam pajėgom, tai buvo skundą pateikė pats karys vadui, vadas atliko tarnybinio tyrimo medžiagoje buvo konstatuota, kad tai yra gali būti kad gali būti nusikaltimo požymio. Šitą tyrimo medžiagą pateikė karo policija atliko iki teisminį tyrimą ir prokuroro spėdimu buvo atiduota teismui. Tai čia yra grinai vidinio tyrimo toksai rezultatas ir tai rodo, kad mes tikrai tokio elgesio netoleruojam ir tikrai mano vadai, aš dėkingas jiems už principingumą, už sąžiningą tarnybą ir tokią garbingą tarnybą. Ir aš noriu tik pasakyti visiems kariam, kad tikrai yra ir vadų telefonai jūsų kareivinėse ir generalinės inspekcijos. Jeigu tiesioginis vadas kažkur nereaguotų, tai yra visą laiką galimybė pasakyti, jeigu yra kažkas vyksta negerai. Iš tikrųjų, raportavimo sistema yra kariuomenėje, tai kiek dažnai kariai informuoja, kreipiasi dėl elgesio, sakykim, su jais? Kiek tie skundai būna pagristi galų gale? Kreipiasi pakankamai dažnai. Skundai būna įvairaus pobūdžio. Jeigu taip tiksliai dabar galėčiau pasakyti, kad negaliu pasakyti, bet per pastaruosius 3 metus buvo apie 40 iki teisminių tyrimų, kurie turbūt 6, man atrodo, pasiekė teismus ir buvo priimti sprendimai. Tai rodo, kad yra tų skundų ir aš jums pasakysiu, kad keli tūkstančiai eilinių karių, keli tūkstančiai puskarininkų ir karininkų, tai neišvengiamai vyksta konfliktai, neišvengiamai tokiam dideliam kolektyve kažkas įvyksta ir aš esu tikras, kad kaip mes besistengtumėm ir įvyks, bet mes privalom padaryti taip, kad galėtų karys informuoti, kad vadai ir viršininkai reaguotų į tai ir atinkamai, jeigu kažkas daro blogai arba užkardyti, arba už tai tikrai būtų nubausti, kad toliau ir kiti ir jie patys nebedarytų tokių nusižengimų. Ačiū, mūsų eteryje buvo kariuomenės vadas generolas leitenantas Valdemaras Rupšys, o Lietuvoje be 15 minučių 8 valanda. I didn't ask for a free ride. I only asked you to show me a real good time. I never asked for the rainbow. At least I showed up, you showed.